first fish of the day. A little pike. The bait is still in the mouth because you can see this carabiner is totally destroyed. Anyway, nice pike. Nice pike. I think I'm going to, I don't know, probably release it after I get my bait back. It's still in the mouth. Cute little pike. Geriau negu nuotraukose. Nepalyginamai geriau. Ne tokia ne košė, o kaip vadinasi ta sriuba, kur anksčiau darydavo, tipo miltai, vanduo ir ten daugiau faktiškai. Taigi gerai, labai beveik išnyko, jo. Nespėjo. Kas dar neatrodo? Tada, žinai, variau va, tiesiog tai, va, pagal šitą žemėlapį įstrižai iki šito kelio buvo tikslas, žinai, kaip naėti. O čia visiškai kalnai tokie. Ja. Nei vieno žmogaus nesutikau visam šitam kely. Čia, toks, čia centimetras 4 kilometrai. Čia kokių 40 turbūt yra kilometrų. Vieną dieną. Nu, tokie dvi gal užtruko. Aš kur vidury nakvojau. Jau probu. Proga donoras, ant kurio darysiu, kuriam dėkui. Kas turi monetą? Dėkui. Na, reikia. Moneta, reik monetos. Kas tave būna kišenės? Ypač skaldamas. Pizdėt. Bet žiūrėk, čia toks kelioninis rinkinukas, ta prasme, jeigu tau peilis sugedo, žinai, kokio Islandijai gali pasidaryti naują. Naują jo. Kaip sakyt, įrankius tu siminės. Rankina tik vakar. Naktį aliejui buvo išvirtas. Reikia pakviesti ir kitus. Man irgi vis tiek kažkaip. Kaip čia sugalvoja, šiaip pasiūrėjau. Na, tai nuotrauką pamatė. Jo. Very nice. Jau kažką durė. Making a knife sheet. Masažas. Taip. Dabar paim pėlį, pažiūrėk, kad... Ar viskas telpa?
Prieš išpanę, iš viso aš sėdėjau patinės kelnes ir šitą neperšaltų, neperšaltų. Kaip pasibaigė, karinė, žinėjant, nušakęs, namie, žinai, pabūnė 5 minutės, jau viskas karšta. Tai garbanas. Jo, sakė kitą. Katės yra tokios, kurios žino, kad jam reikia jos įdėjau. Jis pirmas spėjai. Jo. Spėjai. Ar per mažo? Aš ir vos ne spėjai, bet... Yra kur tipo sargas barakas, žinai. Jau įdomu. Bet čia iš tų senovinių prikola, ne? Jo. Nu toks. A baigsi, nevėra, nebaigsi. Jo. Aš nebūnų, kad kalbėjom kitą apie tai. Nu, čia patiniai pavyzdžiui ir virksnis lieka. Tas nukrenta pasidirbės. Ir kas dabar? Dabar galiu tada mūsų. Ir čia tai džiaugiu. Tuos lygo numušti. Vienu, tokiu numušu. Čia pavieną, ne? Ne, šiaip tai reiktų pagal viską, tai reiktų ir pakeis pusės, nes dabar vėl kita. Nu lyg ir du, viskas. Nes visi iš mūsų, žinai, su tavim ir turi tą tokį įdomų gyvenimo santykį. Ir dėl to labai norėtume pasidžiaugti. Tas 30 metų, žinai, jau čia kas perlipo, kas neperlipo, tai tas skaičius, žinai, reiškia, ne tiek svarbu, žinai, bet svarbu, kad mes va, tavo proga, tavo gimtadienio proga mes galim susirinkti. Ir pabūt kartu ir tokia šauni kompanija, smagi. Ir po tokio ilgo saviizoliacijos tarpo. Ir tu buvai tas žmogus, žinai, kuris iššaukė visus, kad mes čia būtume kartu. Atlaikė. Tai daug į vatą neviniuosiu, taip sakant. Ačiū tau. Ačiū. Buvo labai, labai smagu ir yra labai smagu tave pažinoti. Ir bus dar. Ir išvosi dar daug metų. Tai su gimtadienio. Ačiū. Tai labai ačiū, kad visi susirinko, taip gausi ir iš tikrųjų Stelis gerai pastebėjo, kad kažkaip dėmesys nepadalintas, bet daugiau dėmesio galim skirti vienas kitiem. Aišku, čia daug tų žmonių, gal ne prie visų priejau, tai dar pabendrausim šį vakarą daugiau. Bet kad ir kas gyvenime be nutikt, vis tiek, kad tas 30 metų jau kažkaip tokio sustipėjimo gal laikotarp visiems, pas kažką vaikų čia atsiranda, pas kažką tai kiti planai. Tiesiog nepamirškiu viens kito, nes vat, tas toks formatas susitikimų gamtoj žygiai labai labai fainas pasibūt kartu ir nuoširdžiai prilaužau pasikalbėti. Ačiū labai, kad atvarėt ir kad tą albumą taip fainai išpildė. Tai labai bus smagu paskui prisivinti dar kartą ir dar kartą. Ačiū jums labai. Duokit dykšį mikrofoną. Dovano operatoriau. Nuo. Gerai. Neverksi? Neverksi. Tai pasidėsiu aš. Dovana tokia, gal ir tikėtina savotiškai, bet besiruošiant tavo šitą gyvenimo kelionį, kaip aš tikiu. Nu, jeigu karantinas nestrukdys, aš manau, kad bus. Turėtų nesutrukdyti, pasitenka, kad nesutrukdyti. Dėtska, ne vėl tai tau 9% žmonių ten palinkėjo gerų žygių. Ai, nu jo. Gerai, ačiū labai dar, kad žmonės supa. Jei, pasidėjau. Jei, vau! Nu, tai kas, jis kaip galaušiu.
viską. Čiokim alutį. Tai grįžkim ten, kas buvę. No, no, duok, lan. Kokų vietų? Tavo albume dar liko. Ai. Užpildi. Ja, ja. Tai reikėjo tą, kur printinį iš karto nuotraukas. Yra kažkoks, kur prie telefono prisikonė. Vienas yra mažas, o čia mažas. Nu ir tas, žinai, pasakot. Nu, tam, žinai, pučia ar ne, ir jis vis tiek nepultų, kaip žinai, tipo... Thank you.